Sveiki visi, čia Gaming ir mes darome dar vieną seriją Worms Revolution. Šį kartą esu aš, Darksitas, Rokinius ir dar Benuksas yra. Tai dabar nežinau, kurie čia yra, kurie. Aš esu Benuksu, o Rokinius yra su Darksitu. Mes Rokinius žaidėjim. Nekalbėkite visų vienu metu, nes tada gaunasi košė. Sveiki žaidėjim. Kur yra Baldu? Plačia kasina, čia eina Rokinius, ne? Jo, jo. O, blėt. O, gaidys. Čia, norisi? Nežinau. Vienu žodžiu, bėdikas. Ar ne? Žodžiu, bėdikas. Eik tu, Mahmudą išmetė. Eik tu, aš geroji dar vėdį tabakį noriu. Romualt antrąjį. Romas antras, biškai nepralendu. Bėbyska, ačiū, palauk. Jis nebus, jeigu Romas pamatys šitą video. Pukai, vabšė. Jo, bus kaip, na. Palauk. Sraigė, kurio nepralendu. Gal per daug privalgė? Kas ten, man eiks, koks Romas nukėpė, ne? Mhm. Eik, tu vėjas ir gerulis. Eik tu, na. Dai savo, ne. You miss. Skarabėlų, ne. Darksitai, žinok. Davai. Šaunu. Aleluja, aleluja. Nepaėjai irgi tau. Nieko. Nedyti, bereikalas, peisim. Tu galėtum tą Harry Potterį patraukti. Klintas tavo Harry Potteris yra, e. Kokį debilę nafų tokį portą buvai pasiemi. Tad pats leviausias portas. Klintas tavo tas Harry Potteris. Nežinau, kaip suprasti. Paskutinis, mačiau. Tai tada, ką aš traukiu greičiau, nes jis tenais mirs greitai. O tu nori, kai jis mirs, matau. Aš labai. Va. Wow, such a good dance, dude. Sveiki, žaidėjai, šiandien... Nu kas tau darosi su to nesąmonė, kas tas yra iš viso? Tampo, sirus. Oh my god. Fuck, prilipo. Zajebys, ką aš. Čia bot pradės. Ką čia bandysi mūsų bažeit? Atskūkė babai šakės. Ai ne, ne kebabai. O, ačiū, ką patraukė šiaip. Jis taip 15 laif. Dabar jeigu ten pataikytum, tai Romualdo antrąją būtų pizė. Jau pataikėsi su ten. Eik tu tas vėjas, aš jau nekinčiu. Aš tavęs irgi. O kuo tu manęs nekinti? Šit, dėl su granatas gerai bėti. Ką tu čia bėsi? Žinai, ką aš gal geriau šausiu su. O gal mėsta, gal šaut kaip manai? E, bėsta. Ir šausiu. Jis nepataikė, kaip pat taip. Ei, tu čia kirta, biški. Štampa. Bet jau skylę pramažau. Dabar man reikėtų pataikyti. Gerčios, žydai krenta, čia jūs. O mes tokie, žinai, pas mus tu vapšė nieks nekrenta. Beim! Čia Darksitas vyna, ne? Tai ne. Ko čia lipai daidžydysi? Nes čia paprastas. Intermediate, ne šoperis. Tai jau šoperį jums. Eitų šoperis labai ilgas. Davai. Ką čia žiūri, blėt? Palk, man reikia neperšak. Tau dabar reik patraust kebabą, girdi. Nebereikės tuoj. That's it. Jeigu dabar man reikėtų kažkaip pataikyti jį, tada jis įmirtų. Pataikyti, debijos. Esu dabar jums reikia patraukę kebabą girdę. Pats pinigus aš noriu, ale. Aš tau siūlų trauk kebabą. Kaip tu trauksiu tą kebabą? Nu pasisvečink žaidėją. Neįmanoma tai. Įmanoma. Neįmanoma.
Nu, spausk tą pritęs pusę ir ten bus toksai refresh, toksai ikoniukas pas... Dar spausk. Oh my god, ne, nu gersiais. Tada, kai pasiemi jį, spausk space ir tas būnėk tabą. Ar tu jo nebeturi? Aš net nesupratau, kas čia buvo. Nebeturi, yes, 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 nebeturi. Tada, galėtum ant jo... Nu, neik į tą krūvą, eik. Dabar bus visus ten išdaužys. Rimkit peperonį. O dabar tai jau tikrai... Žiūrėk, dabar tai jau tikrai. Ne, tu zabysės. O dabar skylę prabušė. O, žiūrėk. Nu gerai, man daugiau eimo bus kitave iškilint. I was going to get this first. Bitches, nigga. Hello, mane... Mane imtis Antonio. Per tokią babą ir snaiperį rip. Karo, čia davai palik, va, ta. Kan, tipo, o tenai kur apačioje yra? Ta pinigą padaryti. Na, pinigą tai... Tu jo, Rok, yra jo, išnaudok visus raupus. Iš the best rauperis. Jau išnaudojau. Vebės. Gal nori granatus? Be. Jas. Jokauja. Čia, žiūrėk, tiesi, bet tai kur yra apačioje ta, tas užtvara, ble. Trašaukis, tada galėsi trajavėsi. Jo būtų. Ne, sugalvojau, žinai ką. Goodbye. Nu ir ką čia padarysi, man tam biši kirsi, nu va, o ką čia gera. Nu va. Prapisai bunker boosterį davo. Ir tik, ir aš ir galiai dviem iš kartų kysiu ne vienam. Man įdomu. Dar fuck you healinas, nu for fuck's sake. Gerai, yra. Kas tu šiandien patinka? Ta healinas. O, žiūrėk, scouts palik. Koks dar scouts? Ką, žinau, jis mažas kaip koks. Čia healeris. Čia daktaras. Nu. Čia klorius tada. Eik tu nahai, banana gau. Aha, bet tik prot. Bananų tik man dalyvas. Tai žino, kad tik aš panas buvo suvaš. Čia tris rūpus duoda, karači. Aš irgi taip sakau. Čia jau du panaudoja. Ne, du čia tik vienas. Kas ne du, dvi, du? Ne, tur. Eik tu na. Čia kaip pieva, karači. Aš irgi taip sakau. Reikėjo dar kartą šaut. Kodėl? Taigi turi būti vienas rūpas, turi karač būt keli tiesiog šotai, vienam rūpė. Tokio šiaip ir gaidys, e. Dirksi tai. Ką? Kokį? Kas tu blogai padariau? Nepataikiai, apšiai. Taigi viršu, tenai reikėjo kur tas Aladdin motherfucker stovė. Tenai tai jam 15 HP. Kas būčiau nepataikiai? Reikėjo su to sakau šiuo. Tu gali apsaugot savo kebabą, nes jis tuoj numirš, žinau. Apsaugai. Na va, šaunolis, apsaugai. Bandi kebabą dubuš. Tai po kuriščinai yra tas kebabs? Visgi, kur ant pačio galo stovi. Trys taškus parašė. Nesiseks kaip smagumas. Tai ten nesiseks. Eikantis godavom dabar. Kas sekas? Pažiūrėk į tave. Toksai apulės. Tas feistis tai legendinis. Vakomės solidės labai. Kas sumastė? Toks robo feistis. Nesimato jo veidą. Nu kažką tos kebabą reikėjo apsaugot. Per kebabas jau. Rip in peace. Rip in bibys. Palik yep. Yeah, pabaigai. Dabar žiūrėkit, kas ateini, hebra. Aladdin, motherfucker. Ar ten jūsų daug pažiūrėk? Vės irgi labai geras. Kur mane kenčia šitą vėją? Kodėl yra vėjas? Ir kodėl būtinai jūsų pusė yra? Uf, man kad vėjas pridirbo stovi, ką reiškia. Netiek, kad vėjas nebuvo dėtas dabar. Buvo į Max, mano pusė vėjas.
Pliop, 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 pliop. Čia pala po 4, tai jau mano. Ne, dabar tas. Ne. Blemba, dabar nežinau, kuris mano bus. Aš kaip dabar sugausiu bananą, aš nežinau. Pala, pala, ačiū, yra visi. Opa, barbyte. Ką gavai? Eina, bananus vėtis. Nu, nes kiką bananą gavai. Bananą ir gavau. Ne, meluoji. Ne, meluoji. Aš dabar jį pasilaikysiu, paskui leisiu. Aha, kai jau tikrai turėsi, ne? Turiu, galėsiu, kaip tada. Parodik inventorį, parodik inventorį. Išim bananą ir palaikyk. Blė! Eina, na. Būtų sudaikinau bazę, tėvam. Jiems kaip pizdė nuo to banano. Sakiau, kad bananas. Ne. Ką dabar? Šau geriau. Mes granatą. Granatą, va matai, čia mūsų keturi yra. Vienoje vietoje susitaikėme. O per nes neturėtų mirti dabar ant kitoje, matai, neverta dar savo. Geriau, o geras, siuk pis tiesiai tuos du karačiai. Tiesiai, nes tiesiai pareis. Nekelk, nei biški virš, šau, kad maksų tiesiai. Darksitą pažiūrėk į tavo feisą toksai. Ten būtų gerai gronkiai mes dabar, ne? Mhm. Būtų gerai ir pataikyt man iš tikrųjų. Tada kas man rabas? Man atrodo man barbus Jason Statham. O kaip palik patakysiu, pabandysiu dar vieną bananą gal. Žiūrėk, aš tą tik tais tą kitą išimsiu. Kai dar būtų man gerai bananą turėt. Maudės. Opa. Dar yra apsidė. Ne. Ne pyzė, tik biški pyzė. Per žinai, per pusę nukrito. Dabar tai upa turi apsaugot, nes karačius paskui pats atvies. Labai gražiai. Pala, kiek jam laifu? Man tam šlapu. Šiam? Ai, net šitam nerodo. Jam 7-5, man atrodo. Ir kebra, jeigu par pataigysiu, tada aš būsiu karačiai. Šaunuolis. O, kiba, kreizė. Ar pėvus? Pasimsiu vėl kreitą vieną. O, dabar ten gerai visi sustakinę, karačiai. Va. Turim, žinok, dar ksidai greičiau patraukti. O tai ko tu, Benai, nekalbi? O ką kalbėt? Nu, tai kažką mąstyk. Garsiai mąstyk. Gyvenimo tatulas, krubinasi dveisa. Davai. O, į tą žiūrėk apatinį dabar tą, išimk. Ai, tą tipo? Jo, jo. Tas apačioj matai, kur aš tom vienas. Eik, tu nepaimsi tu snaiperį. Ne, reikėjo biškio aukščiau reikėjo. O, gerai, dar apsaugiu. Nu va, matai pavarį dar ksitai. Ačiū tau. Jam tram 8, tai žiūrėk, jo kitsiai jums, man atrodo, nebus. Bet jau nemirė. O žiūrėk, hylas, o, tegu nukrenta gerai. Man reikia ten, kur Romualdas. Pasimta hylą girdė. Kur Romualdas atrasys ant bananą dubės. Jam pizda bus. Bažas pusė. Je. Bet tada jau pusė, bada bazės išnešiaus. Bada pusė, žinau. Ir dabar, kai aš tik tais, nebūk tokioj vietoj, kad vėliau būtų nušaut. Pasimta pačiai kreita. Kaip. Jeigu nori. Arba palik man nori. Ką gavai? Parašyk, karačiai, team chatą. Paskui ant galą paima. Šaltas, nori ir ten rašyk, ką gavai. Užstrigo. Išmok žaisti. Pats kien aš ir buvau užstrigęs ten užstrigimų vietą. Nukrit. Vėl nukrit. Kur tu bandai nueit, aš nesuprantu. Bando praleisti visą... Dabar tu padada, kai pysiu vėl pysiu. Ir tenai pat nukrypa. A girdi, žiūrėk. Na, water. Jeigu tu kirstum bananą, ne, tai žiūrėk. Štai čia žiūrėk, gal rimtai patai. Kam čia šauna? Ei! Jeigu man dabar duos čia knorisą, tai... Žinokit, mes gronkę nužudys 3 ir dar 5 sproks. Ten vat liūdės.
Žiūrėk, aš čia noriu su varfarvaro, tasai mažas. Eik tu, vėjai kažkiek gaidžiai yra, sakyčiau. Apgaidžiai ką višta. Pričiom čia tau ta višta dabar. A, tai pričiom čia gaidžiai. Žinai, kokie bibiai išlinda, karači. Nu, tai gaidžiai nėra. Prie to čia tie bibiai. O, eik tu, na. Blėt. Būtų ten tuos du, karači. Gerai, čia noris atsikirto, čia noris, kaip jums skamba. O, jėlai. Broliai. Kaip skamba, kad čia noris atmyrė? Nekaip. Nekaip. Ir neįmanoma iš tikrųjų. Tiesiog skamba impossible. Čia tas pas, kas jie laimėjo, karači. O, kurva. Ja, čia noris asmyrė, karači. Pizdės, čia noris. Kam tu neatsitraukiai, didu? Reiškia laimėjimą. Aš pamiršau atsitraukti. Aš užsižiūrėjau gronkę. Ne, čia dar ksitai sakau. Gerai, iš to dar turiu Aladdin, motherfucker. Alachui pizdės dabar bus. Oi, dar bus Alachui pizdės. Alachui be pizdės. Žie, agirti, paim bunker pūstį ir šauk grinai šalia jo. Pasim bunker pūstį, ne? Per priekį. Ir tik neskubėk, šau sakys, kur šau. Dabar nutaikį, bet tik nespaus. Nutaikį, jį nuspaus. Va, čia, šau. Va, čia. Ne, prie Alachų, prie Alachų. Nu ką tu darai, prie Alachų. Va, tai nešauk. Čiučiut iš šono, čiučiut iš šono. Trauk į priekį trauk. Biški, ne, biški mažiau šona, biški mažiau šona. Į priekį trauk. Va dabar šauk. Turi paeit. Eik, tai šitas tas pusės padarė. Ne. Va, gera. Va, pa, ja. Skiuo lachui, bizdėt. Aš dar bananą turiu, nebijos. Nebijok, bananas tu nepaeis. Ne, tik į kapais. Palik patakyt. Mes turim anti-banan protection. Va, jau. Anti banan. Na, išdžiau. Dėl šok. Bet turi šok. Pasim. Ką? Ne, raupo nebetur. Zavysiu, myra. Aš dar vieną turiu. Aš dar du. Kažką mačiau. Jeigu man paeis, tada bus labai gerai, karečiai. Matai lenką, ne? Ir matai Radži. No. Ir jeigu man dabar duos Aladdin motherfucker, tai jų abiejų nebebus. Tau ką vis kultas yra smaltas, dar motherfucker. Fuckui, jeigu... Blemba, kam nesisvičinau aš. Fuck me, fuck. O čia va pasislėpė. Nebebėra man. Nu ką, va dabar tai jam bus game over. Abejėm, jeigu man duos per Aldin, motherfucker. Come on, yes! Easy dabar. Jeigu tik karač man paeis. Abiem tikrai negali po kiam nuim. Po trim penkis, vienam trim penkis, kitas tiesiog nusproks nuo kapo, karač. Ką aš tau sakiau? Ai ne, biškai nepaėjo, bet vis tiek. Viens mirė. Nemirė. Nei viens. Karač, turėjo Radži nuimt trim penkis, o Lenkas turėjo tiesiog nusprok nuo Radži. Bet karač, suprant, nepaėjo, nu. Banana. Nepataikyk. Kurva! Ir turi savo bazę. Ne, shit. Biški nukrito tavo bazę, svarbiausia biški, karač. Biški. Mūsų biški daugiau, bet vis tiek. Vis tiek, išnaudoji bananą. Jeigu būtų pataikęs. Gerai, dabar. Ai, dabar, tai. Pasimsiu jį. Reikėjo paprastą raketą geriau būti. Ir ką daugiau? Nu tai žinau, tik ant visų nebežiūtų vėlių galima padėti. Esu maladės. Šaunolis. Šitas propas. Šitas tai propas. Pro parkour. Jo. Pasitrauk, kad nebūtum prie patos prie tūpas. Jo, Lenkas mirs. Bu. Matai, tą dėžę gali išpia paimt, nes kito raundo nebus, žinok, kito ėjimą. Paim. Paim.
O dabar karač. Alagim, motherfucker, turi gerą angle. Bet tai nejamus, neįmus. Nu, neįmus. Ir dar kartas galėjai suvesti. Opa. Nu, dabar. Dabar, jeigu aš... Reik pamastyti dabar. Aš gronkės tik nepataikysiu. Jeigu aš pataikyčiau gronkę. Nu, jeigu papersum į veidą. Gerai, kaip aš dar bandau, oh my god. Čia nu, bus. Bet taip smagiai. Čia buvo hit of the day. Žetas, rip. Nu, Mohamedui Ali. Dabar bus tavo įmas ar ne tavo? Ai, tik yra čia riptai dėžiai ir Mohamedui Ali. Agiri, dar turi rūpą? Man atsirado, da vieną turi rūpą tu. Tu mano čigonaitis. Aš turiu da XX Roma Radži čigonaitį. Bet XX Roma galvo tada tas. Kažkoks šūtas. Kur man tą rūpą, be? Tai jau panaudoju šį rūpą, ką tu nu geru ir sėsi. Na, kur nuduosi traupą? O, pavarai. O, eisim Mohamed Ali palaikytėm kompaniją, ne? Kai jis numirs. Esu lafai, ką aš gavau. Ką gavai? Davai, holi. Bobby G gavo, čiūjų. Ką tas šūdas reiškia? Neleisti tais, jeigu nežinai, ką reiškia. Nes turbūt geras tada. Pagalvok. A, paleisk vieną sekundę, liko, blėja. Bet. Vat įdomu, ką tas šūdas daro. Koks pavadinimas? Nesakys. Ta, ir aš turi nesakys, ką jis daro. Tu žinau, kad klaidingai pasakys. O iš kur tu žinai? Tada, jis o jis prie utilities ar prie weapons? Prie weapons. Blėta, dar liau. Aš net nežinau, kaip jis atrodo. Nes tai čia atsiras. Koks jų pavadinimas? Mohamedas Ali buvo pavadinimas. Šoperis. Na ir ką čia bandysiu? Dabar jau ten aš apšauk tą su septym, nes karač. Žodžiu, jis įtaip jas greitai. Šitą? Tai ne, kitą vat XX Roma šauk. Jisai ploisė, va žiūrėk, fanams. Va šokai, kur nori, karai, bet žodžiu. Vajuoja, po. Sveiki. Tau liko 10 sekundžių, tu jau pasiskubink. Biškį paik šoną, nes tau pis ten, tau taip biukai išlindus. Nu, toks Allah Akbar išlys. Roms išlys Allah Akbar. Fuck. O, tradžydika. Bet tai gerai, vienas pasidės. O kits apačioj. Ateis vanduo, jum bus hana. Man tai 100% kana iš daropų nebeturi. Ką sumaščiau? Ateini, XXRooms. Pas mus bazė yra labai lieva. Tai tada, tavo tik tas. Paibė, ta bazė. Tai čia tavo bazė? Nebalo. Na gerai. Eladinai. Pats kaip ir pasmei. Bazės visas yra geras, tai aš žinau, geras strategija prieš jūsų bazę. O, tu kur aš šiek. Dabar gal eis, o dabar Alina motherfucker eina. Eik žiūrėk per šok šitą. Atrodo tai jėkinė. Žiūrėkis jam subi nesubintuota. Nu. Šik nebegali. Bet. Ką aš čia pasiėmiau? Ir trekai su šonu neprakirs. Koks jau man. Tad nuėmiu damage. Labai paėmė, matau. Pelm, šiam total damage čia. Gerai yra patikėk man. Jūs nenukrito. Davai, varai. Opa. Bar pašok. Shiftą. Na kai tau šoksi, ką? Na kai tau šoksi. Ha. Nereikėjo nulip. Neužšoksi. Žiūrėk, bandyk čia manoma užšokti. Tikrai manoma. Gali šoknėt. Oh, no. Toks tėtėje matau nepais paimtis, nemirtingas yra. Kaip iš filmų.
Šitą dabar ir nustaikyti virš. Šauk visų paveriu ten į tą Romą. Eik tu tiesiai. Bent jau neiškrito iš pasaulio. Ne, bent jau neiškrito. Negalėtum stekia makaradžiai. Ką? Air Strike'ą paleisti tam karuose ten. Jo, gali stengiamai apstatyti grinderį, nes jis mane užmušė. Virš jo pasitik grinderį greičiau, nes jis tam mirs. Aš turim tai sakau, nes... Prie to Aladdin, motherfucka. Ne, nu eik į viršų, eik į viršų, neklausyk. Prie to bubulino. Nu eik, jo, va gerai, eik į viršų. Užsilidu ar ko aukščiau, kiek gali. Jis gada kryt. Dabar dar ant kito, o gerai. Ulit, dar turi laiką. Nu, šaunuolis. Šaunuolis vapsie. Gerai, prie Elgin man da fuck ir daugiau nebelip. Dabar pasim grinderį. Dabar pažiūrėk, ar dar sėki stedgiamo. Nu ne čia, ne, prie stedgiamo. Prie stedgiamo. Biški šoną labiau. Į kairę pusę. Į kairę, greičiau. Viršui labiau. Nu virš jo pasitik kairiai pusėj. Yes. Pavadėm. Tai kad nėjai. Ten nėjai iš metų išėti. Aš sakiau viršui, oh my god. Tipo, kur tik kuris atsikė? Aika. Radau. Goodbye, motherfucker. Ir dar jeigu dėma abiem pataikytų vieną bombą. Ohoho, beveik. Aik, tu naktį iš tos pusės palė... Ai, gerai. Aš galvau, iš tos pusės dar paleidė. Aš dar vieną ir straiką turiu teikti. Na va, žiūrėk, Mahmoud dviens belika, Aladdin, motherfucker, su dviem dviejais kiltais. Reikia tą kreitą sustadinti. Jo. Ramualdas. Iks iš Romų sužitrėk, iks Romą. Sveiki, mano fanai. Aš čia fanų turiu, ar ne? Visi heiteriai. Toksai. Visi, ar aš fanų turiu, ar ne? Brrrr. Na, buvo pats, blėt, su šato Romualdu krysi žemėra. Žinai, ką padaryk? Jeigu tu dabar būsta vailė, tu jam bungerų boosterį nuleisk. Dezastri. Ar emtai? Na. Kur tu išnaudoji? Bungerų boosterį. Tu neleidai dar ne vieną. Neidu. Ai, tiksliai. Tai po ką jam padarysi? Šaustė nepataikys. Kiek pyvigą turi. Nu, vienuolika buvo, jeigu čia pusę laifų nebėra. Na, vienas. Vienuolika lik. Gerai. Pasim tą kreitą. Jo, pasim. Gal tu koks bananas įsivaizduoji, eina, na, tada. Turiu, atą bombą gaudu tą. Tu vidėjimas. Važiau ir būs. O jis Air Strike'ą matrojo panaudoja. Dabar čia bus tas vandenis. Arba ne. Kem 5, pem mirė Roms. Bum. Rip Romo fanai. Tai reikia pranešti Romo fanom. Tai kas jis mirė. Tik sakau, pasistatyk su tais grinderiais. Uždypsiu. Bet tai tada aš tave... Čia daisgi, kur negaliu užlypti, čia daisgi. Tu būt čia nai? Oh my fucking god. Eik tu. Tai kaip aš tu čia pastatysiu? Paversti iš šono. O tu kaip paversti? Tu pabus. Neaišink jam. Tegu nepastat. Va šičia, ne? Biškai vandenį į tą pusę. Negaliu. Nu va šitai. Nors ne... Tikiu, biškiai mūsų bazės vidų. Tu į tą, kur vanduo yra. Nu va, čia tai tikrai. Buvo dabar gerai. Fuck. Be reikalo, žinai kas yra, galėjau kokią Air Strike'ą, ką nors kažką paliesti. Bet turi Air Strike'ą. Now, Aladdin motherfucker soon to save his ass. A, tikrai? Jo.
Pala, dabar man duos tą, kurio pačioj yra. Čiak norisi. Nu tai ir jis nieko nepadarysi. Stebuklinga. Pasimsiu kreitą. Nu kurva tas. Nu ta Saladin, motherfucker, tai aš nekenčiu. Ką šis reikia imti heavy, aš nesuprantu. Tie tik daugiau kerta ir viskas. Nu. Kur sturbolius? Grinderis statys. Taigi per toli. Oh. Bent jau apsisaugau labiau nuo jūsų. Fuck, jam 11 life, dirgsiu tarp lengvo. Reikėtų dabar... Ko jūs norit man išmužus, Beną žudykit. Tu pavojgė. Ką sukarp su tuo Aladin motherfucker jums padarysi? Bent nemok mąstyti. Sudikirot. Ir čia na iš tikrųjų galėtum šaut. Kam čia to grinderis tai? Bet tu žleip gali bėti. Ai, tiksliai dabar po šito benailė ir mano. Na. Tu benai paleisim ten daugiau vandens, karači. Jis jau pal... Ai, ne. Ten pat, kur aš leidau, ten pat turi paleisim. Jis ten nuplausimas. Va. Čia leidai? Jo, jo. Ne, biškai, jo, va čia jis leis, jo. Savo. O, gerai vis. Nu, pusė vandens biškai išbėga. Ne, pusė. Tavo ten nudešė. Svarbiausia tu. Svarbiausia skėsk. Dabar nepasigailėk jų. Kreip, kažkaip daug. Su Aladin mato... Oh, aš dar tik vieną rope turiu. Jis visą vieną rope. Nori, žinai ką padarys? Iš tos pusės leidė. Tai ne, čia nieko vandenčio, prikišt prie jo. Tai žiūrėk, tai gali iš šitos biškiems, žinai, vandenu, kad tai va čia Aladin motherfucker jis. Ne, reikia į tą patį viršų privaryt vandens ir paskui karočią nušauti. Dar po. Tai čia nu. Na va, šoperida prie Aladin motherfuckers. A, ne paėjo, jis negavo damage. Oh, tai ką? Tuoj gaus. Negaus. Šitas vanduo, blė, daro, aš nesuprantu. Kiradiniai tavo ant galvos. Kaip grada yra toliukai įvažiu. Nukris reikėtų. Ai, dabar niekur iš šiandien išeis. Ar pavėl į vandenį kris. Ai, jis nori vandenį kris. Jis raupų nebeturi vaiką. Nu, tai ką man tie raupai? Nebe išeis iš tam. Ką čia kūro vyrits jau? Vyrinto jau sutrado. Rimtai, ką čia vyrinsi? Į viršų bandys perkti. Tai janus įrodi. Čia tikras... Viršų lipti. Lau nepais. Jo, dabar va čia nai buvo taip padaryt. Nu ir čia pasilyk. Pasižiūrėk tą deidą. Tą raketą. Yeah. O, kurva, gero užbėta. Čia yra pro hit. Tuoj tau bus pro hitas, kai pareis granata arba airs... Ne, airs... Žiūrėk, o tu dar gal turi airs traikę, žiūrėk. Jam čia biškai neblogai būtų. Iš kitos pusės. Čia buvo tar straikas. Tikrai? Tikrai. Nepaėjo tu varkė. Nepaėjo. Biškai apdegi vis tiek. Gerai, bet Aladin motherfucker, žinok, jis yra... Big ass, man fuck. Nu, kas dabar bus to nu Beno, o paskui man? Čia, kai jis jau dėjoja, matai? Su mikrofonu, ką aš pasiėmęs. Taigi jis per telefoną kalba. Jee, mikrofon.
kišenėje mikrofoną, yeah. Aš juos atradau mikrofoną. Davai, padaryk kažką game changing. Tiesiog kažką... Nu neik pasi, neik pasi, taigi nupisomis abudu, nu ką tu darai? Eik. Buvai geroj vietoj, nu. Atsiprašau. Nestatyk, na, jis nieko nestatyk, nes man reikia šaudyti. Žiūrėk, toksai, jo, na, jis mano paka. Žinai, toksai, labus, ką tu čia darai? Davai dabar į ladin, mano foka šauk. Nu, tokį vieną fiškį, makavulę. Gerai, vietoj buvai, dabar ten neužlipsi. Ne, dabargi jisai negalės į priekį, jis iš ten turės šaukti. Davai pinigų duokit. Jo, sudėkite pinigai. Tai būtų gerai hylas, koks jie aš negaliu. O 10 pinigą reikia, aš tada blėd hauliai dainu jiems du 10. Nu, iš nulių vapšiai pinigų turiu. Nu, pala, žiūrėk, nusižiūrim. Čia na, ne, va, biški, va, vos pakeliam. Ohoho, mano Aladimo da paka nebėra. Rip Ninja. Sam Davide. Na va, Benus beliko. Dėlik tą savo papūgą. Čiučia. Čiučia. Davai šok, malo dėdų. Tu ten neužlipsi, tu džempais, neužlipsi. O čia užlipu. O čia dėžu, kad jame man užlipu. Davai, jo. Dar, arčiau vapšiai iškris kas pasaulyje, gerai? Gerai, tai dabar nušauk ten tą su PM7 laifom, jeigu paimsi. Geras vies yra, biški virš kelk. Dabar? Nu bandyk ant makso dabar šaut. Ne, o dabar jo ant Maxo, dabar ant Maxo. Taigi kem 5 tik įmanoma nuimti. Oba, tiesi. Nice. Jei. Į vandenį tysia dabar tavo. Jo. Minus 5 tik tiksi. Žinau, kad jis dar gali laimėti, toj čikonatės čia noriu su padvės. Jau kitą įmą. Ir jis turi labai gerą advantage. Nu liks du vado, dar ksitas tai holinėjda, jam viskas. Eik, nepataiks tą holinėjdą. Kryšas yra. Nu kaip tik žiūrė, dar netisoja. Jeigu, agirti, jeigu tu nuimtum tą, kur ką tik tau šovė, tada jie nebeturėtų gero angle, tipo pozicijos. Ir jie neturėtų kaip gerai nušaut, o tu turėtum jiem grunkės mėtyti. Jo, į tą pačią vietą jie susitakė. Neik, eik į dar vieną viršui. Lipk į viršų. Jei, paskesk vandenį. Nu skesk, ką tu čia dirbi. Dabar eik ties, eik. Va, peršauk tik šitą šūdą. O, net nešauk, gali iš tikrųjų būti iš čia. Bet ne, tu nepaeis, peršauk geriau. Jo, peršauk į būkį. Pereik tą sūpiuką kažkai. Ir dar bandyk nukilinti tą su 14 life. Ne. Va dabar full, laikyk full. Ne full. Full. Į biškį viršų. Aleis. Pala, šau, nuol. Ir dar neatsitraukė, žiūrėjo. Žiūrėjo, kas yra. Kad neina atsitraukti, spaudžiu bet ką. Eina, tik iš karto iš šono reikia trauktis. Nu gerai, bet dabar užtat net tasai eis, tai dar turi dar vieną galimybę jį nušaut. Žiūrėjo. Tai gan tu viršus gali užlipti. Ai, tai roko irgi nebėra. Nu. Hello. Gerai, aš rizikuoju dabar bena kaip. O, mufuga, holy neidas. Dude. Ar ir staraikas? Čia bunker boosteras. Jo, davai. Dabar atsistakim greit, būtinai atsistakim. Nu tiltė savo papūgą, uždėk. Ne, tiltik. Uždėk kogą tai anklo. Kad negirdėtų. Nu tai ble, daugiau nebes filmuosiu tojom. Ble. Čia pista per galvą ir užpilo. Tai anklo dėl užėdėk, ne, o tai turi nebėti. Iš čia šaut?
Nežinau, aš dabar neįspizduoju. Gal kažką geresnio turi, pažiūrėk. Pusė, pasileisk. Aš sakau, pirmą geriau tu atsistakinį, nes kai aš tu toj mirs. Turi 3 sekundžių kvyti atsistakinį. Tai kas tai atsistakinės, ne? Paigs čia atsistakinį, matau. Gali bandyt, va jau vadovai, iš čia gali bandyt šaus. Jis savo atimėtų tą bubuiną. Nu ką? Tai gali tik tais pridaužyti ir sudai tik su ir streikusi kažkuo pagaužyti. Jis turi daug geresnę poziciją dabar negu tu. Tai matau. Tarksi tai. Dabar tu jam gali bandyti 2 sekundžių gronkės mėtyt. Arba į 3 šiaip geriau būtų, nes ten... Eik tu, nedaisi niekur čia. Kur žadė daryt? Nedė šauksnį. Tokio long jump'o, nebent skautas to tik jis būtų. Įsijung čatą, girdė benai. Blet, palagino. Ką tu padarėjai? Nu ir ką dabar? A, jau rasidėjo, jau rasidėjo. Šauk jam, tiesiog su rokė turi viskas į tą vietą. Turi pataikyti. Tik pastrauk čia, lemingas labai numušti ir aš bunker boosterį. O ai, čia jau saugiau, čia jau saugiau. Žiauriai saugiau. Čia? Neįsivaizduoju, žinau. Tai ne. Bandyk pats. Ant makso tas tikrai nepaeis. Jeigu tokį angle, tai ant makso nepaeis. What? Aš tu sakiau. What? Paperdžiu. Gerai, kad dar sakiau. Bet taip smagai dar. Ir dabar esi high groundas, tai. Bet... Jūs labiau turit labai gerą angle, tai tiesiog... Dabar kas pirms pataikės, tas maždaug ir laimės. Aš nežinau, ką jis daro. Jis bandys aukščiau užsilip. Gal čia bandai jam pastatyti? Tiesiog bandyk šaut. Ai, nu nepaistu pašaut, vėjas žiauris yra. Tai va. Bandyk mes dronkė. Ant makso. Jis dronkė irgi atbūt. Ir ant 3. Pasim dronkė ir mes maks ant 3, taip kaip dabar stovim. Ne, biški žemiau, biški žemiau. Čiut žemiau. Va, jo, dabar tiesiame galvą. Ne, biški gal aukščiau, biški. Ne, nu, kad nepataikytų jam, va dabar bandyk, ir ant makso. Ant lau, ką tu čia dirbi? Ne, nepajau. Bet palabėjau. Vėjas labai pučia. Priešingą pusę. Apatė. Kitą kartą bandy gal užsilipti viršų dabar. Nežinau, aš nebeturiu minčių dabar. Dabar jis high groundas yra, bet... Tu gali lengvai irgi dasiekti jį. Turi kitą kažkur dar vieną grinderį padėti kažką panašį. Klusterį. Čia kažką mastį advanced, ne? Eik, dar savo bazikė biškį. Oh, man pabazė, bet ir nebereikalinga ta jie. Nu tai gerai, tada tiesiog iššokį man. Nu tai kas tau sakė, kad tas visi įsidys? Nu tai sakyti bazinė bereikalinga. Tai vanduo geras. Bazė tai vietoj nebereikalinga. Nu ta, vieta bazė. Bandyk šauti jį. Dar kol sūlo pakils turės laiko. Bet čia hard pataikyt. Bet bandyk vėjas palankus. Labai. Per stipriai šauni. Bet tam duchai geriau, jis gali aukščiau įsilyst. Jis gali ten nušaut. Nu kurva, ko jie nesprostas turės? Šauk vėl. Aukščiau reikės. Vis tiek aš tai pataikysi. Ir geriau su to 8 užsilipki tą. Aukščiau biškai slipsiu to 8.
Lip, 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 lip. Man lengviau bus pataikyti. Ir dabar žiūrėk, nušok šinais ir dabar matai, jo, nušok, nušok. Ne čia, o čia, o gerai. Dabar dar atgal tenis, kur tas yra platforma. Va, ant šito. Ooooooo, gerai, ar strike'in coming? Neturiu tai strike'o. Tik turėjau pinigų, dar nusprikau ją. Va, gerai. Ooooo, repium. Nepaisėm. Ar bandykį su bazuką, nėra vėjo. Šauk, dabar aš šaukot Maxo, dabar ant Maxo šauk. Opa! Gerai, bent jau nuėmė šitą gaidį. Šitas gaidys jiems vis laik trukdė. O tai va, dabar jis pataikys. I Ben. Bet jis turi du varus, jis turi vieną, o jis tai dar reiškia, iš vieno hito nenuimsiu jo abiejų. Tai tu 100% turi dar vieną aimą. Paha, paha. Bet tai kaip jo antras varusis pataikys tada? Pataikys, jie būtų gerai pozicija yra. Eit, gerai, visie dar turi du eimus, tikrai. Bandyk pataikyti jį. Aš irgi du. Kodėl du? Aš tam penkių nenuimtis vienas, tai. Nu tu penkių iš vienų irgi nenuimsi tada. Tada jis turi tris. Nedom su tuo, aš kausiu sūdų. Vėjas, Maxo, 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 Maxo. Opa, opa, GG, GG. Nesąmonė, ninja padėjo. Tai o ką, negalima? Ne. Gerai, aš su jumis buvo Nintis Gaming, Benas, Rokas ir Darksitas. Iki.